in your pocket. No, nothing. Man žinok, šalia sėdint dabar netgi sakyčiau, kol kas toks įspūdis, kad man labiau patinka negu M5, iš tikrųjų. Nu, aišku, aš dar nevairavau, bet pagal įspūdžius, ne tai, kad dinamikos prasme, bet nu, vat, būtent tas prilipimas. Nes, blemba, aš tada su M5, aišku, dar žeminės padangos buvo, dar valytinai ten pasižiūrės nesveikai, tai nu, trūksta sukibimo žiauriai ir nėra įspūdžio visiškai jokio. Jeigu galvas, tai išnaudoju su galo varomą. Jo, būtent, tai vat sakau, šitoje mašinoje jau... Išnaudotas, aišku, riedant. Ne, nu iš eigos, aišku, ne, nu kaip ir sakau... Iš eigos neįdomu. M5 jisai nuo 100 važiuoja, ta prasme, jisai jau ten turi sukibimą ir jis tada jau važiuoja. Nu 100-300 atkarpa. Nu, ar įdomu važiuoti? Nu ne, nu tiesiai judi ir judi, 200, ot kaifas. Ne, ne, nu tai aš dinamikoje visoje, va, kur kaifas. Nu, tai taip, bet, ta prasme, kalba, žinai, na, apie išnaudojimą, neišnaudojimą, bet nu, reikia sutikti, mes tada važiavom. Buvo žeminės padangos vienas dalykas, kitas dalykas dar buvo ir oras toksai ant ribos, dar vietom šlapės, asfaltas pašalė, tai aišku, ten to sukibimų ir negali tikėtis iš tikrųjų. Aš manau, net tokiom sąlygom net šita gerai startavus iš vietų susikastų visais keturiais, žino. O? Toks, žinai, Taip pažvengi iš tavęs. Važiuoti nemokyti. Tik tai tiek myžnės. Man atrodo, tau jau labiau už Tesla patinka. Ne? Tesla aš pravaręs pusantros štukos, žinok, serpantinais. Tai aš ten pisęs ją esu gerai. Ten irgi yra ką veikti. Blemba, bet vat, nu yra tas kaifas, kai mašina, nu, blet, priklijuota realiai yra iš tikrųjų. Tu išsuki mini ir, blet, nevažiuoja. Taip, gerai, klausyk, konkurentai. F13, M6. Ai, nekalbėk tu tais kodais kėbulo, nes blemba žmonėm ten nu, užvelsi. Nu taip, M6 Grand Coupe. Ir CLS. Ir taip, nu tai čia pagrindiniai konkurentai ir yra, jo. Čia 4 litrai? 4 litrai biturbo, jo, 500 šiam arklių, 700 newtonų. M6, 4-4 biturbo. Nu tai taip, iš esmės 0,4 litro skiriasi iš tikrųjų, nu pas BMW daugiau, ta prasme. Taip. Nu šitas, kitaip kalbant, vadinkim taip, labiau išsunktas šiek tiek. Mercedesas, 4 litrai. Naujam taip, dabar irgi 4. Tu taip, blėt, arti bortų nevažiuok, tėvai. Tuo prasme, galinis ratas visai jau ten palipat. Eik, mano žmona taip važinėjo, kol galų gale karočia grįžo vieną vakarą ir verkė. Čia tau sako, blemba, užšokau ant borto, taigi sakiau, taip nevažiuok arti bortų galinė šim. Metras buvo minimum. Metras, ten 10 centimetrų maksimum. Tu. Nu taip, nu. Rokai? Peilę traukiau. Taip, kad tu per plauką buvai, nu, mirties iš tikrųjų. Kas galingiausias? Stokas. Nu tai, ta prasme, jeigu tu apie CLS, nu tai CLS turbūt galingiausias, jo. CLS'o nėra S versijos. CLS ir viskas. Jo, berods, taip. Tai palauk, dabar aš galvoju, CLS'as... Jisai CLS'as dabar senas gaunasi, dabar senas. Naujausias su, su tuo varikliu, tai šitas E-klasė eina. Taip. Nu, tai... Nu šiaip iš tikrųjų matai, yra skirtingos modifikacijos, šitą Audi irgi gali būti ir pliusinė, ta prasme, ten 605 arkliai iš gamyklos eina, tai ką su ko lyginsi. Nu, sakysim, iš esmės tai ten žinai, nu, faktiškai jos visos labai panašiai, iš tikrųjų ten tie galingumai, nu, natūralu dėl to, kad nieksgi nenori padaryti atotrukio, ta prasme, nes nėra prasmės, nes tu jeigu padarysi iš karto kažkokį tai atotrukį, tai tada nu, sukelsi, sakykim, konkurenciją, tada kiti jį vėl darys. Ir tada tas, nu, lenktynės iki begalybės gausis. Čiagi neveltų yra, kad kiekviena šita markė, ta prasme, kiekvienoj kartoje faktiškai, nu, plius minus identiškų parametrų eina. Nu, taip. Nu, natūralu. Ta prasme, jeigu Audi padarė ten 500 šiam arklių, nu tai ir BMW daro 500 šiam. Nu ta prasme, nes nu, ten tada jau skiriasi kiti niuansai, ta prasme, nes Audi, sakysim, per ima visada klientus, nu iki šiol bent jau dabar, aišku, naujo karto jau ten vėl viskas keičiasi, bet nes ir BMW, ačiū Dievui, galų galę supratau, kad reikia X-Drive daryti tokiai mašinai, nes, nu, blemba, su to galu tai ten, nu, okei, M3 ten koks, M2, jo, for fun, ten galas yra gerai. Jau lab, kad pas M5 irgi atsijungia tas gal, priekis, atsiprašau. Nauja. Tai, sakysim, filosofijos šiek tiek gamintojų skiriasi anksčiau,
Tai yra, ta prasme, Audi visą laiką, aišku, imdavo savo klientus būtent per Quattro. Nu, taip. Ta prasme, toks kaip ir pagrindinis arkliukas. O, tipo, nori, kad visą laiką važiuotum užtikrintai, tai perki Audi. Nes ypač tokioje klimatinėje zonoje, kaip mes gyvenam, tai, ta prasme, nu, M5 kiek tu džiaugsies realiai? 2 mėnesius per metus, kada sausas įdėlėjas valtas ir šilta. Šaiba. Mesk šaiba. Ne, nemesk. Taigi tunelis, paklausysim, kaip šaudo. Echto, nu gerai, aš pamėtysiu. Aš apie emocijas ir apie tai, kaip arti borto važiuoti. Ne, tai jam... Supranti? Ne, nu man nepatinka. Kad jums biškai sukiltų emocijos, tas jau peilį beveik traukė, nu tai... Kad... Man tik baimės emocijas. Bet kas, kai yra, pala? Reikėjo, aš taip suprantu, pampersus visiems pasiimt, kad tos emocijos, jeigu pramuš stipriai, kad nepridergtum gražių odinių sėdinių. Nu, tai draugą turi išpalysti. Nu, jo, faktiškai taip. Nu, šok. Aš taip bijau, kad mane šitą iš BMW Hebros išmės po šitą testą. Jeigu pasakysi, kad tau patinka. Ai, jo, čia gerai pastebėjo. Nu, tai jau su tada nuomonė man iš anksto, žinot. Ne, nu čia ta, iš tikrųjų tragedija, nes nu blemba... Hamiška. Ten, žinai, viskas okei, ten tie draudimai, viskas yra, tipo, vis tiek tokių mašinų, nu, visi draudžiasi, bet tas pats toks, nu, moralinis, ta prasme, momentas, kai tu ateini ir, blėt, ten pusė mašinos nėra, nu, nacher. Nu, vis tiek gimarojus, nes tu, ta prasme, aišku, tai, tiek ir užvesnė, frančizė, nusidėvėjimas, ta prasme, laikas, nervai, visi, nu, nafig, ta prasme, nu, tikrai. Nu, dabar vieną bagažinę tokį vežam, biškį, į užmestį. Kam tu dabar čia pasakei taip? Kad žinotų biškį žiūri, nes vis vien žiūri, tas gandonas, kuris mano prilupo, tai vis vien žiūri, stebi. Aš netikiu, kad jis atėjo šiaip ir upa, žiūrėk. Bet Audi irgi lupa ir Mersus, ne. Aišku, lūpa, aišku. Irgi? Aišku. Ne, nu tai supranti, man, nu, ta prasme, net nereikia, nu, blemba. Nu tai elementarus dalykas darbui policijai. Atsidarai autopliusą, užėini. Taip. Blet, sėti kažkoks pizdukas ir kur va turi ten, nežinau, 10 vairų. Kur ten dėl? Nu tarkiai, nu kaip vieno modelio. Blet, nu tai paimi jį už vienos vietos ir iš kur paimi? Nu ta prasme, blet, kai jis gamina juos ar kas yra? Ja. Nu ta prasme, iš kur jie atsirado pas jį? Arba dar paklaus, nu tai ko reikia, galiu ten. Ja, ja, ja. Toks jausmas, kad kažkur yra sandėliai, ta prasme, ir jie, nu, bet nesibaigia, ta prasme. Ir tiesiai pas tą bičą eina, jis į prieigą turi. Nu. O? Žiūrėk, jis beveik mus daro. Oho. Čia atsišaudimas toksai buvo. Ja. 2 apie dėžę, 8 bėgių. Jo, 8 dėžės, čia auto... 8 dėžės, 8 bėgių, ta prasme, automatas. Torque Inventoris, kur, ta prasme, ne double clutch'as, kaip daug kas galvoja. Nes, pavyzdžiui, pas Audi A7, S7 irgi, S7 tiksliau, yra 2 sankabų greičių dėžė, o RS'ose jau eina 8 pavarų automatas dėl paprastos priežasties. Ta prasme, 2 sankabų kaip polik ir geriau būtų, bet jinai tiesiog nelaiko sukimo momentų tokio, kaip yra RS'ose ir dėl to yra automatas. Ir tarp kitko, automatas yra, va, Audi čia labai rimtai pažiūrėjo tą klausimą, tai jeigu žiūrėt skaičius, tai yra 8 HP 90 greičių dėžė, tas antras skaičius 90 reiškia gamyklinį greičių dėžės Nm reitingą. Tai 90 yra 900 Nm. Tai na, gamykliškai apskaičiuota, sakykim taip, gamintojas leidžia 900 Nm. Standartai yra 700. Kitaip kalbant, tu drąsiai gali didinti 200 Nm, netgi neperžengdamas gamintojo numatytos ribos, o šiaip plus 10% virš to, ką deklaruoja gamintojas, gali drąsiai didinti, tikrai nebus jokių problemų su dėžė. Štuka. Tai realiai štuką Newtonų gali daryti čia jo ir nesiparinti, ta prasme. Tai, o šiuo atveju tai yra labai svarbu, nes mašina visgi yra Quattro. Tai yra, kitaip kalbant, visą apkrovą suvalgo greičių dėžė. Tai, nes, nu, sakykime, jeigu yra mašina, gali, nu, sakysim, viena iš varoma, tai aišku, kad jeigu tu viršiai ten žiauriai Newtonus, nu, tai tiesiog bukai kasasi, ar ne? Tai dėžė, kitaip kalbant, mažiau nukenčia. O šiuo atveju, kadangi sukibimo va, tai va, jei užtenka, tai apkrova visą greičių dėžė gauna. Tai čia Audi labai šaunuoliai, kad tikrai, nu, paliko tokį žiaurų rezervą. Nežinau, kokia intencija to viso buvo, turbūt galvojo, kad, nu, Hebra su stokiniam nelabai važinės. Tai, tipo, galvoja, nu, tokį bonusiuką įkalsi. O čia... Kaip ir papasakojau, kad BMW šiek tiek nuliūdino tuo atveju, kalbant apie M5 tą naują, nes idėjo tą patį greičių dėžė, bet reitingas 75, nu tai yra 750 Nm.
Ir pas ją iš gamyklos jau yra 700 newtonų standarte. Tai, nu, tipo, aišku, jinai daugiau laikys, bet, nu, rezervo palikta mažiau. Kitaip kalbant, tuningo potencialui. S7 nuo R7, visiškai skirtingi automobiliai, kuo skiriasi? Blemba, iš tikrųjų, tai pagrindinis skirtumas, sakykim, nu, nekalbam apie vizualinius niuansus. Tvarsime, kad, nu, čia bamperiai visai kitokie slenkščiai ir taip toliau, nu, kitaip kalbant, išvaizda ženkliai pakeista yra. Sakykim, tai pagrindinis toks techninis skirtumas realiai tai yra būtent dėžė. Nes, kaip ir sakiau, tenais yra 7 pavarų 2 sankabų. Jo, čia yra automatas. Nes iš esmės variklis ten irgi yra 4 litrai, irgi yra biturbo. Tai, sakykim, kiek aš ten domėjęsis, ten yra techninių skirtumų iš tikrųjų variklyje, bet jie yra dadirbami. Nu, kitaip kalbant, variklį tu S7 su tam tikrais techniniais pakeitimais gali davest iki RS variklio. Tai, nu, ta prasme, nekalbam apie kosminės, netgi investicijas. Tai yra tenais... Nu, aš dabar tiksliai neatsimenu, nesenai domėjausi, ta prasme, bet iš esmės tai yra padaroma. Ir netgi Lietuvoje Startline'as yra daręs iš tikrųjų, S6 daręs yra ir ten įspaudė iš jos, ten dabar bijau sumiluoti, bet man atrodo 620 arklių mačiau ten kreivės. Ta prasme, iš S6. Taip. Bet va ten jau, kaip ir sakau, ten riba yra greičių dėžė. Nu, jinai failin pradeda. Tiesiog nebelaiko, sankabos pradeda slysti ir, nu, blogai yra. Tai kitaip kalbant, potencialas variklio lyg tai ir yra ir, nu, tu gali pasidaryti, vadinkim, RS performance, bet ribojimas yra per greičių dėžę. Nu, aišku, stabdžių sistema kita pakaba. Nu, iš esmės daug labai skirtumų yra tarp S7 ir RS7. Čia yra jau tikras, sakykim, nu, nežinau, vadinkim, sportkaras. Ten yra tik toks, nu, nes iš esmės tai, kuo skiriasi pati filosofija. Ta prasme, RS tai yra M padalinio konkurentas, yra MG konkurentas. Taip. O Audi tiesiog suteikė 7 vardą, kas pas BMW tiesiog standartas yra 550. Nu, tai yra, ta prasme, jie neįskiria. Dabar, vat, jau jie irgi pradėjo čia, manau, marketingas irgi padirbo, tipo, vat, blemba, Audi, nu, maždaug įsiskiria, vat, tipo S suteikė simboliką, o, tipo, pas BMW, nu, ką, standartinis, tai, taip, keista, tai, vat, dadėjo M raidelę, tai dabar M550. Tai yra tiesioginis, sakysime, S7 konkurentas. O RS yra M5 konkurentas. Bet labai keista, kad S8, RS8 nėra, M7 irgi nėra, bet AMG SHM3 yra. Nu, tai AMG yra ir SHM5, nu, ta prasme, pas juos yra netgi du toje kategorijoje. Taip. Nu, čia vėlgi filosofija, ta prasme, BMW mano, turbūt, kad nereikia tokio, nu, prabangiai klasės, tokios sportinės serijos. Kaip ir Audi, taip. S8 tik, nu, taip. RS nėra. Taip. S4 ir S4, skirtumai irgi tokie patys minimalūs? Ar... S4 ir S4? Jo. Jo, ne, ten skirtumai didesni, ta prasme, kad pas RS7 kėbulas yra, sakykim, tas pats, tai yra arkų putimas ir panašiai, ta prasme, nu, jis kaip stokiniai audiniai. Bamperiai, sakysim, slenkščiai skiriasi, nu, viduje, okei, skidelis ten skiriasi ir taip toliau, o, bet arkos nepūstos, tai yra kėbulas naudojamas absoliučiai tas pats, kai tuo tarpu skirtumas tarp S4 ir RS4 jau yra kardinalus, nes pas RS4 yra pūsta viskas, tai yra kiti sparnai, nu, jinai ženkliai platesnė, vadinkim, ir pakaba tada automatiškai yra išplatinta dėka nuputimo, kitaip kalbant, jis tam ir daromas tas putimas, kad sutalpint platesnę ašį. Tai, va, čia yra skirtumų. Nu, ir iš variklio pusės, aš sakyčiau, nu, žiūrint, aišku, vėlgi, kurią kartą nagrinėt. Paskutinė, be abejo. Ai, jeigu paskutinė, tai ten irgi jau skirtumų net tiek ir daug, ta prasme, kalbant apie variklį. Nu, nes jis, vėlgi, ten yra dabar 2.9 V6 biturbo. Tai, nu, tie skirtumai, ta prasme, mažesni, nes anksčiau RS-ai ėjo ketvirti atmosferiniai 4.2, o SKS ėjo 3 litrai TFSI kompresorinis variklis, tai yra 6 cilindrų. Bet ten vėlgi, nu, čia aišku yra šalininkų ir vieno ir kito tipo variklių, bet iš esmės tai tas 3 litrų TFSI variklis labai lengvai darydavosi, nu, pagal galingumą, be didesnių pastangų, kad važiuotų lygiai su RS, o su šiek tiek didesnėm pastangom, tai yra ten pakeitus abus kremulius, vadinkim, nu, nes ten nuo diržo sukasi kompresorius, o ne nuo, kaip turbina, nuo išmetamųjų dujų. Tai be problemų ten ta RS lenki, nu, su S-u, ta prasme, su S4. Tai, nu, pliusų yra ir tame irgi didelių, sakykim. Ir plius kompresorius jisai, nu, vadinkim, čia daug kas mėgsta sakyti, kad ten, ai, pas turbinas yra tas turbolagas, tipo, bet realiai tai pasinauja šitas mašinas, jo nėra. Čia važiuoju tikrai nepasigendu, kad čia responsas sulėtintas. Jis, nu, puikiai reaguoja iš tikrųjų į gazą ir
Nu, aišku, sakysim, mano MK jautresnė yra, tarkim. Nu, vis tiek čia yra, tas paspaudė ir toks yra, biškį pagalvoja ir tada važiuoja. MK to nėra, bet kaip mano draugas žvengė, sako, ta prasme, jo, pas tave, tipo, pradeda važiuoti, bet jinai vis tiek nevažiuoja, nevalina, o šitą biškį pagalvoja, bet tada jau valina užtikrintai, žinai. Tai. Tai va, tai skirtumai maždaug tokie. Ta prasme, keistai čia Audi padarė, nes RS7, nu, iš esmės, RS6 yra tik universalo kėbulė. Taip. Tai jie, sakykime, aš manau, čia ir buvo idėja galbūt, kad, nu, kaip gavosi labai geras atskirimas. Pavyzdžiui, M5 kaip tik nėra universalo, yra tik tai sedanas, Audi yra tik universalas. Tai yra, kitaip kalbant, nu, tai yra lyg tai ir tiesioginiai konkurentai, bet iš kitos pusės jie nekonkuruoja. Nu, nes koncepcija iš esmės kitokia šiek tiek, nu, turime, yra šeši žiauriai praktiškas automobilis, apart to, kad labai greitas, tai BMW jisai tik tai greitas, nu, bet ne toks praktiškas. Va, o jie turi, tipo, yra 7, nu, aišku, iš kitos pusės BMW turi M6 Grand Coupe, kuris realiai tiesiog yra konkurentas. Ir, nu, čia, aišku, vėlgi skonio labai reikalas, bet man, pavyzdžiui, kėbulo linijos gražesnės M6. Iš tikrųjų, kalbant apie, nu, atlyginant su RS-u. Bet čia, sakau, skonio reikalas, žinai. A, jo, matau, launčias įdomiai veikia. Ta prasme, yra 5 kvadračiukai. Jie iš pradžių taip žaliai, žaliai, žaliai. Ir kai jau pilnai 5 kvadračiukai atsiranda, užsidega raudonai, tipo, shifting. Bet iš tikrųjų taip, prasmės laikyti iki galo nėra, nes jaučiu, kaip įsikvėpia, ta prasme, nėra jau jėgos. Iš tikrųjų, jau anksčiau reikėjo jungti, ta prasme, pavarą nesulaukus redline'o, nes jau labai krenta galingumas jaučiasi. Reiktų kreivės, iš tikrųjų, pažiūrėti, kaip ten atrodo tas tokinė kreivė, bet pagal pojūčius, tai prie 6 jau jo reiktų jungti, iš tikrųjų. Man rast, iki 5,5 dar kyla ar... Tu čia apie sukimo momentą, ar ne kalbė? Nu, tas ir jaučiasi, iš tikrųjų, gali būti. Nu, sakau, va, tu kaip ir sakėjai, ten 6, ta prasme, 6,2 jau tikrai reikia jungti, nes įspūdžiai labai geri. Man gal šiek tiek vairas per lengvas atrodo, nu, ta prasme, čia mano grinai pojūčiai. Aišku, aš visgi vėl lyginu, nu, ta prasme, su tais automobiliais, su kuriais tenka važinėtai. Sakykim, pas mane vairas ženkliai sunkesnis, iš tikrųjų, yra, bet, nu, aišku, čia ir klasė mašinos kita, čia kaip ir, nu, nėra, sakykim, mašina tokia huligana agresyviam važiavimui. Huligani. Čia toks daugiau, nu, labai greitas, norėjau sakyti, komfortiškas sedanas, bet čia ne sedanas. Čia yra tipo kupas. Nu, man labai kas patinka, aišku, kad langai, ta prasme, yra berėmiai durų, turiu mintį, kad atsidarai duris kaip kupėje, nu, švarus stiklas, tas, nu, gražu yra. Labai stebina, iš tikrųjų, aš tikrai ženkliai galvojau, bus prastesnė garso izoliacija, nu, tiesiog fantastiška garso izoliacija, mašina, nu, žiauri vidutili. Mesgi, lem, ant agresyviausių, tipo, dabar važiuojam triukšmingiausio varianto, nu, po mano, tai čia man iš vis vakumas atrodo, ta prasme, visai tylu, tylu. Bet pats valinimas dar pasijaučiu gerai, kad atleidė. Gaza. Jo, matai, mašina labai didelė, iš tikrųjų, plus tas labai geras, gera garso izoliacija ir ta atima valinimo faktoriaus pojūtį. Turime, tu nugarą jauti, kad jinai įsidinė tave įgriauna, bet va, to, žinai, efekto viso tokio, nu, sakysim, nėra. Dėl to, kad, nu, tyliai, sakau, nu, tyliai, vat langą dabar, kai atsidariau, jau daugiau to pojūčio atsiranda. Nepaisant to, kad audinės quattro, ta prasme, trasoje ant geros dangos, nu, su panašiais parametrais jos nesukonkuruodavo su BMW, ta prasme, arba Mersu, būtent dėl to, nes, nu, tipo, yra tas nepasukamumas mašinos, bet, nu, žinai, čia vėlgi kalbam apie ekstremalų važiavimą, kur, nu, realiai tu gatvėj, aišku, gatviniam režime, tu, aišku, su šita būsi greitesnis, nes ten... Be abejo, kad jau jeigu kalbant apie trasos ten įveikimus, tai aišku vairuoja profai, tai ta prasme, kas iš mūsų profas, čia aš nežinau, ar Lietuvoje ten yra bent 10 žmonių, kurie ten maksimaliai gali tokias mašinas išnaudoti, ta prasme, jau kur ten, tai nelabai tai yra aktualu, žinai, čia gali kalbėti, ta prasme, apie kažkokius teorinius dalykus, bet praktikoje tai quattro visada yra geriau iš tikrųjų, nu, jeigu kalbam apie važiavimo greitį, ten kaifas klausimas, žinai, nu, aišku, galas varomas jis irgi turi savo žavesio, kai yra labai gera danga, ta prasme, nu, ir kas moka elgtis, ta prasme, tai aišku, jis labai daug malonumo teikia, nes, nu, su Audi ten labai nepadurniuosi iš tikrųjų, tarkim, kad net ir RS-u, taip, jinai, performance'as fantastiškas, greitai važiuoti gerai viskas yra, bet jeigu ten, grubiai kalbant, nori padurniuoti ten kokį žiedą, vat, išvažiuoti šonu, tai, nu, ta prasme, gal ten kokį yra keli vairuotojai, kurie tą galėtų padaryti, bet, nu, eilinis mirtingasis tai sunkiai. Nu, sakykim, dabar, vat, kalbant apie įspūdžius, jeigu lyginant su, nu, su kuo, su M5, nes aš M6 Grand Coupe nebandęs,
Nežinau, žinok. Ta prasme, aišku, man čia labai patiko tas sukibimas beprotiškas, ta prasme, kad tu belen kada gali akceleruotis maksimaliai ir ten nėra klausimų, kaip mums tada buvo, ten her znait prie kokio greičio nurovė šikną. Jo. Ir galėjom įsitaškyti. Tiesiai važiuojant. Tiesiai važiuojant, jo. Tai čia yra tas užtikrintumo jausmas, kad tu paspaudi ir nesiparini, kad ten, žinai, atsitiks kažkas ir pizdės atsitiks. Juolab, jeigu nesi įpratęs prie tokių labai galingų mašinų, tai žinai. Nu, ar labai dažnai matom, kokią Audi ten piktesnė iš taškius kokią stotelę ar bortus paėmus, ar ten į medžius liekus. Pagrindė, kas dalyvauja tūsi BF-as? O kodėl? Nu, būtent dėl tos priežasties. Nes ten važiuoji ir blėt, žiūri, jau šikna prieki tavęs važiuoja ir o, papa, o ten žiūri prieki tavęs stotelė. Nu, ir ateik čia. Juolab, kad žmonės, nu, dažnai nepasveria galimybių ir vat, šeimininkas, kai aš atsisėdau tik vairuoti, irgi parinusi, kad, nu, tipo, kad aš sakau, aš kol nepriprantu, nu, ta prasme, aš įsibandau iš pradžių tokią mašiną, maždaug susivokiu, ką jinai daro, kaip daro ir kodėl daro. Ir tada jau gali po biškį vis daugiau ir daugiau spausti, nes aš atsimenu savo emkę, dar tikai nusipirkau, ten draugeliam duodu ir pizdėts, nu, ta prasme, aš pats, jo, aš pats, žinai, kokias dvi savaitės važinėjau, nu, kad susivokt, kas kaip, tai ten performance'as, nu, čia nieko lygint su šitą tarkį mašiną. Nu ir tada jau tu pripranti ir tada pradedi spausti. O karočia, ten atsisėda, blėt, kaip čia viską išjungt, kaip čia maksimaliai, kad chujarintų. Palaisi, 10 minučių, tai jam duota yra. Nu jo, ir jis, blėt, ten, žinai, chujarina, ten sėdi, karočia, jis akim įsprogusiom ir, nu, pačiam baisu, karočia. Tai aš nesuprantu šito dalyko, nu, tai tu sakau, priprask, nu, tai, blėt, aš pats pastoviu su performance mašinom važinėju ir, nu, kai atsisėdu į kitą mašiną, ne savo, nu, blė, tau reikia suprast, kaip jinai važiuoja, kaip jinai elgiasi, ta prasme, kad su, nu, susivoktum visgi, ką jinai gali daryti, nes mašino šito daro dachuja. Nu, okei, okay, šitą kalbam dabar nežinau, aš dabar tiksliai bėjau spizdėti, bet man atrodo, iki šimto jinai per 3.7 važiuoja kažkas, tai jeigu neklystu. 3.9. Kaip? Performance 3.7, šitą 3.9. Nu, okei, okay, nu, jo, gerai, 3.9 oficialiai jo, bet ten paaiškėtų, kad pamatuotum ir gautusi, karočia. Jo, tai ką aš noriu to pasakyti? Noriu tuo pasakyti, kad per kiek važiuoja ten visokį ferai, Lamborghini ir panašiai. Nu, okei, okay, Lamborghini kuotrinis, tai jis labai gerai irgi šauna, tai ten, sakykime, bet jis irgi tik tai link 3 sekundžių artėja. Tai mes, kitaip kalbant, važiuojam su mašina, ne, kuri yra superkaro lygio pagal performance. Jis sveria 2 tonas. Nu, gerai, okei, okay, bet iki šimto pagrindinis momentas yra, sakykime, nu, sukibimas prie tokio galingumo. Nes, nu, vat, kaip ir sakau, ten 3.7, 3.9 iki šimto. Nu ir gerai, feras ten tarkim, blėt, nu nežinau, 3.3, 3.5. Nu tai gerai, mes kalbame apie 40, aišku, iki šimto tai yra, vizualiai bus nemažai, tai ten, nu tikrai bus daugiau negu kėbulas. Bet vis tiek, tai yra ta prasme, nu mašina, kurios, nu, techninės galimybės labai artimos. Jau nekalbu, jeigu čia būtų koks stage 2 ir ten būtų kokie 700 km arklių, tai tas feras dar ir gautų. Tai tiesiog, nu, tu turi suvokti, kokią tu mašiną valdai, žinai, ir, nu, ta prasme, nedaryti nesąmonių. Tai dabar viena koja stabdys, kitas gazas, ane? Bet taip, režimas turi būti manualas? Ne, ne, jis sportas. Į čia, ne? Jo, gerai. Uh-huh. Dabar iki kickdownų spaudžiu, ne, gazą? Pirmą stabdį, iki kickdowną ir... Ir paleidžiu, ne? Kvepuokit! Na, nakui. Apkrova. Bet tai gerai, ką plaučių suspaudžia? Bet vis tiek, nenori kvepuoti. Jo, jo, jo. Kur ką pasipaistas bairis? Nu jo, vat čia yra kaifas. Vat quattro. O čia yra quattro, žinai, blėt, nu. Ir kas būtų su M5 dabar, blėt? Ten kokių 200 metrų šleifas dūmų. Ir tokie, nu, blėt. Ir geltonas ženkliukas, nu, ne, tai ženkliuką išjungim, sakykim, ta prasme, DST išjungim, tai tada, sakau, šleifas būtų. O jeigu neišjungtum, tai tada jo, lemputė mirksi ir blėt, hebra, nevažiuom ir tada blėt prie šimtą kokį. O, pradėjo važiuot. Bet, tipo, ta atkarpa, kur turi, va, trūkt oro kvepuojant, nu, tipo, dūmų stulpas ir kas iš to.
tai. Nu jo. O tu štai tu pysti ir gausi ir nuo BMW fano, nuo BMW klubo. Ne, nu tai blėt, nu tai man pokui, kas čia ką sako, žinai. Aš nežinau, žinai, ta prasme, ar yra ten didesnis iš tikrųjų BMW mėgėjas negu aš, ypač apie padalinį kalbant. Bet, nu, ta prasme, negalima būti dėl bajobų, tu turi, ta prasme, konstatuoti realius faktus. Jo, čia iš tikrųjų taip. Nu, ta prasme, žinai, aš, kaip vėlgi, turiu gerą draugą, jis man daug ko iš jo iš techninių parametrų išmokstų, ta prasme, ten toks Arnas yra. Tai jisai labai gerai sako, aš sako, esu, nu, jis irgi BMW važinėja, bet jis jau senai kalba apie tai, kad Audi vat, šaunuoliai su tuo quattro, nes, sako, BMW užpiso iš tikrųjų Lietuvos klimatiniam sąlygom, nu, pasip prieš tai buvo M-kė, dabar 335 ten piktas. Tai jisai sako, aš esu fanas, bet ne fanatikas BMW. Tai yra kitaip kalbant, taip, tu, ta markė tau patinka, patinka techniniai sprendimai, dizainas patinka, bet ta prasme, tu nu, negali būti dalbajobas ir rėkt, kad viskame, kame BMW geriau, nes, nu, blėt, taip nėra. Nes jeigu jisai būtų viskame, kame geriau, tai tik tai, blėt, juos ir pirktų ir nepirktų Audi RS ar aplamai Audi ar ten Mersu ir kitų visų mašinų. Tai BMW, aišku, kad jisai turi vienokią filosofiją, Audi kitokią, bet nu, sakyt, kad ta prasme, vienas yra gerai ir, nu, man tai juokinga, ta prasme, vis tie ginčiai, kai būna ten forumuose, nu, ne forumuose, ten, nežinau, internete, blėt. Ir ten rėkia vieni dalbajobai, blėt, ne, BMW geriau, blėt. Bet vienas kitas neturi nei M5, nei R7. Nu, tai jo, čia niuansai, kaip taisyklė tie nereikia, kurie turi. Nu, nes jie, kaip dažniausiai, adekvatesni yra, iš tikrųjų. Ir, nu, sakykime, aš niekada neturėjęs RS-ų, bet visą laiką, vat, pirkdamas naujesnę mašiną, vis pasvarstau, pažiūriu Audi skelbimus, nes, nu, blėt, tai yra kitokia šiek tiek filosofija, bet jinai irgi yra hujena mašina, ta prasme, ir jinai turi ir pliusų, ir minusų, lyginant su BMW, bet toli gražu tai nėra taip, kad va, pas BMW vien tik tai pliusai, o pas Audi vien minusai, jeigu analogiškas lygint, tikrai ne, toli gražu. Ta prasme, pavyzdžiui, nu, blėt, kalbam apie saloną, medžiagas, nu, gerai, supizdinkit mane ar dar ten kažką, bet aš nu, esu tikras tuo, kad Audi salonai kokybiškesni yra negu BMW. Nu, analogiška karta, sakysim, pas Audi yra geresni salonai. Vat aš važiuoju, čia nieks nebarška, netarška, ta prasme, viskas minkšta, medžiagos fantastiškos. Pas BMW kaip taisyklė yra chujoviau, tas klausimas. Nu, yra, nu, čia gali sakyt, ką nori, žinai. Ir čia, tarp kitko, vienas iš Audi stipriųjų pusių, ta prasme, vienas iš tų dalykų, per ką jie ima klientą, tai yra būtent salonas. Nes, pavyzdžiui, kad ir kėdės, vat, pavyzdžiui, kalbam apie trojkę naują, ten F-linijos, F-30, ten, ar ten kupa F-32, ne apie M-kės šneku dabar. Taip, lemba, ten ta oda dakota, nu, jinai užknis, jinai medinė yra, pasaudė, atsisėdi karočiai, jinai minkštutė, pohui, kad ten RS-as ar ne RS-as. Tu pas BMW net nesiūlo kaip opcijos, tu gauni dakota ten tą ir viską, žinai, tai, nu, plasmasės visos, visa šiaip apdaila, sakau, Audi, nu, tikrai yra pranašesni šitoj vietoj. Nu, kitaip kalbant, jie tam daugiau dėmesio skiria. Taip, pas BMW, pavyzdžiui, jeigu pradėti žiūrėti variklius, ar ne, ta prasme, tenais, apdovanojimus ir toliau, taip, tai madas, sakysim, kaip taisyklė BMW diktuoja, kalbant apie tos techninius sprendimus, naujovės, įdiegtas ir taip toliau. Bet, pavyzdžiui, nu, šitas variklis tai yra šedevras, iš tikrųjų, kalbant vat, būtent apie šitos RS variklį. Tai yra, ta prasme, potencialas jo tuningo beribis yra. Ten, sakykim, BMW tas 4-4, jisai, geležys jo išsibaigė, sakykim, ten apie grubį kalbant apie 800 arklių, ten toliau jau nesaugu, nes ten jau prasideda problemos su stumoklinė, tai jaudė ir štuką laiko, blėt, su nu, stokiniais viduriais. Tai čia realiai rimtesnės sraigės kabini. Tarsi, su šitom sraigėm ten padarius downpipe, stage 2 softas, 7.2-7.5 arklių gali turėti, žinai. Tai jau, mano akim žiūrint, yra, nu, daugiau negu užtenka, bet kai tu turi tokį sukibimą, tai, blėt, nu, tai aš tai turbūt neapsistočiau ties to, toliau eičiau. Nes, nu, ta prasme, tu jį realiai gali išnaudoti. O M5 atveju F10, nu, tu negali to išnaudoti, tai vat, kad ir mes tą testavom, nu, aš nežinau, net ar aš vis tiek daryčiau. Nes, nu, blėt, tu, karoči, tu negali išnaudoti to. Tu, prasme, nu, tu tik tai, kad pasigirt gali, vat, pas mane ten 7-kiam ar 7-kiam arklių, tarkim. O kaip tą realizuoti? Her znait, niekaip. Tai, nu, sakau, tai va čia variklis yra fantastiškas iš tikrųjų. Nu, iš vis techninė dalis, bent jau kiek aš domėjęsis, aš aišku tiek įsamei neišmanau Audi, kiek BMW, bet šitas modelis, nu, nesvarbu, ar šitas, ar ten RS6, nu, kalbu būtent, kur yra šitas V8 variklis, su šita greičių dėžė poroje, nu, tai RS, ar ne?
Nu, jos achujenos mašinos yra iš tikrųjų, neturi jokių ten kažkokių tai bagų, birėjimų kažkokių tai nepasitaiko, dėžės laiko pizdėts kaip ten ir rimtai darytos mašinos dėžės tarnauja puikiai. Varikliai irgi, ta prasme, fantastiški yra šitų mašinų, tai ko ne, o daugiau, kad, nu, o ko daugiau iš mašinos norėtų, ta prasme, dizainas, achujenas, nu... Tikrai taip. Nu, okei, okay, sakykime, aš atviras būsiu, man iš pradžių, nesvarbu, čia RS'as ar A7, koks skirtumas, šiaip realiai linija ta pati, tai kai tik tai išėjo, A7, nu, blėt, man galas, neišmeskit manęs iš mašinos, bet man vat, ta Panamera ir tas šikantį šuo ir, blėt, nu, tas, nu, galas toksai... Gerai, Hevra, tai sustosim, nes dabar nesaugu, blėt, peilį, stokit. Tai... Buvo tas man momentas, bet aš pripratau prie šito dizaino, dabar jis man gražus iš tikrųjų. Nu, ypač RS'as, ypač RS'as. Nu, patys žibintai yra afigeni. Apie priekį kalbi? Ne, apie galą. Ai, nu. Ir priekis. Ir klausyk, tarp kitko, aš jeigu teisingai pastebėjau, nežinau, ar čia RS'o, ar čia gal kažkoks yra kaip opcija pasiekti, tarsi kažkaip patamsinti žibintai galiniai eina. Feisa, jo, eina galiniai patamsinti. Ai, pas facelift, ar ne? Ai, okei, okay, supratau. Nes aš sakau, aš pastebėjau, kad yra skirtumas, bet nežinau, nuo ko čia priklauso. Ar čia... Matai, kada tik pasirodė ir buvo paprastas. Jo. Vat feisas man jisai visiškai kitas automobilis. Sutinku, man sutinku. Jisai pagresyvėjo labai stipriai su faceliftu. Taip, taip. Taip. Nu, tas faceliftas jisai turi to ciongo, pas visas markės iš tikrųjų. Nu, jis... Kas? Ne, nu pas visas, bet ne visi modeliai. Nu, tas pas F10, nu nelabai skiriasi. Nu, blėt, man lediniai tie žibintai priekiniai, žinok, nu, nu jie labai atšviežina tą mašiną. Nu, palygink E90 prie ir Postface'ą. Nu. Krokodilas ir normalus automobilis. Čia kuris dabar paklausiau? E90. A, nu, taip, nu. Sutinku. Ir čia tas pats. Nu, A7 preface'as, nu, negražus. Nu, gražus, bet ne toks, kada turim palikti. Nu, aš matai, sakykim, nesu iš vis fanas tos Benglo linijos BMW, ta prasme, man ten visi, nu, okei, okay, man tikrai kas gražu iš tos kartos, tai buvo E7-E71, nu, pagal tą laikmetį aš turiu minti, be abejo, nu, taip. Vat E92, gražus kėbulas, tai yra kupas trojkė. Trūksta baltų žibintų. Kokių baltų? Nu, kad baltai šviesto, ne geltonai. Ai, Angelaisai? Taigi šviečia pas faceliftą. Pas mane nešviečia, nes pas mane emkė, o pas emkė snukis nesikeitė, kaip mes ir kalbėjom. Tai jo, nu, aišku, ten yra aftermarketo, tu šūdų gali pridėti, bet jie netolygiai gražiai šviečia. Ta prasme, net ledų sudėdį, jie šviečia baltai, bet, nu, ta prasme, tu matai, kad tai yra, sakykim, nu, senovinės lempas, taip pavadinkim. Jos šviečia baltai, bet atrodo senai. O pas paprastą kupą, tai tas faceliftas buvo ir ten jau lediniai, jie gražiai, gamykliniai, tolygiai šviečia, viskas nais yra. Tai ir viskas, o ta prasme, man, nu, ta prasme, okei, okay, vėlgi, čia ešiam baisus, blėt, ešiam 5, tai baisus kvadratu, ta prasme, nu, E9 irgi toks lengvai, nu, simakas, nu, tas, kur du pirmais išėjo. Nu, ta prasme, daugiau kas tenais, nu, va taip va maždaug. Nu, ta prasme, Benglas ir VTF linija man jau kai išėjo, man vėl viskas susitaisė. Nu, pitakas achujenas. Nu, vat, dabar žiūrėk, sustatyk E39, E60 ir F10. Tai man toks net logiškai statant, ta prasme, tai norėtųsi, kad F10 būtų E39 evoliucija. Nes, bet, didesnis. Ne, nu, didesnis, bet aš turiu minti faros, linija, viskas, ta prasme, toks kaip ir loginė tiesa, nu, tiesinys turėtų būti, o blėtis, aš šiam, nu, huizinatė, tos blakstienos, nu, visiškas peimėjus man kažkoks, tai žiaurus. Nu, ta prasme, man BM paketo, tai jis iš vis tragedija, sudegint visus nakui. Nu, baisi mašino, realiai baisi. Nu, čia mano nuomonė, ta prasme, aš nesakau, kad... Aš galiu atleisti tik tai vieno, Q7, faceliftas ir šitų žibintų, tipo, tais taškiukais lediniais. Nu, man tokie baisus priekiniai žibintai, aš negaliu žiūrėti, kai pravažiuoju, atrodo, ir, nu, toks apinaujus automobilis, bet atrodo baisiai. Kaip jie tai prašovė? Nu, ir palygink, ir, pavyzdžiui, šituos palygink. Linijom, kur yra, nu, wow, ypač tie posuviai, kurie eina. A, nu tai čia su lediniais, nu, čia turėtų eiti, aš manau, jo, ne, jo. Jo, nes čia, kai prieki ledas yra, ta prasme, full ledas, taip. Tai tada, jo, yra ir tie posukiai. Bet Audi pradėjo tą diktuoti, jie pirmi padarė. Jo, bėgančius taip. Nu, šitą bėgantį bajerį aš mačiau, žinok, dabar tau bijau spizdėti, bet ant tekiam 6 M3 faceliftinio, ta prasme, bičius buvo pasidaręs. Ne, ne, jis pats pasidarė, ta prasme, ten kažką, nu, ten... Supratau, zamknuvo. Jo, bet padarė tą bajerį, ta prasme, ir jau labai labai senai. Aš dar, karo čia, nežinau, dar gal su kem 6 M-ke važinėjau, tai čia prieš kokius 4-5 metus.
Dar man pačiam buvo minčių daryti tą bairį, tipo, bet ai, visų jau pizdu, čia nesama. Ne, nu pasaudyti, tai jis gražiai jo tas. Bet aš jau mačiau dabar ir Lexusai ten turi tą bėgantį. Mačiau, jau yra tas bairis. Ką Lexusas turi šitam? Šitam? Nieko. Jie turi tą savo GS-ą. Ne, tai jo, bet, nu, ta prasme, ne, tai matai, šita klasė iš vis, nu, ta prasme, čia vokiečiai jas sugalvojo šitą, tipo, keturduris kupė. Tai, nu, tai... Bet jau štai suvadint keturduris kupė. Nu, bet to kaip jis lėti vadint? Ne, nichuja. Nu, ta prasme, atsidaro bagažinį kartu. Nu, tai zaibys, bet jis keturių, ta prasme, nu, gerai, penkių durų, nu, ohuj, o pas M6 Grand Coupe neatsidaro joks galinis stiklas. Pasitik bagažinį atsidaro. Kupė turėtų būti dvi durų. Ne, nu, Tai ir parašo, keturduris kupė. Ne, nu tai viskas logiška, nu ta prasme, blėt, nu žiūrėk, viskas nuo kupo paimtas, stogo siluetas kupinis. Nu tai. Leidžiasi į apačią stogą stipriai, ne? Langai berėmiai. Tu prasme, taip, okay. Vienintelis skirtumas nuo kupo, kad nu keturios durys, nu tai jie taip ir vadina, keturduris kupė. Čiagi Mersas sugalvojo šitą chūnę, nu su bananu, ta prasme, pirmoju. Jo, CLS, ta prasme, jo. Tai... Aš iš pradžių pizdėts, pirmą kartą pamačiau, ten kaip tik buvom pristatymę, ta prasme, Mersų atstovybėj. Kai tik pristatė tą pirmąjį bananą, tai man pizdėts koks kosmosas buvo, nu aš ta prasme ten faktiškai gulėjau, kaip man gražu buvo. Nu, blėt, tu nematęs tokios, man ir šešikai išėjo labai patiko iš tikrųjų. Nu, man buvo labai gražu, jis toks nužiauriai skirtinis, čia gal sustojom biškut. Bet sakykim, šiaip tu stovėjimas tai mirtinas, žiūrėk, jinai visai nesvyra, ta prasme, nu... Kėbulas tiesiai stovi, nėra to tokio pojūčio, kad dešra tenais, ai, posūkį, nežinau, įvažiuosiu ar apsiversiu. Ne, nu rimtai. Ir pasą, ne, net ant šono tokio. Jo, ne, nu iš tikrųjų, ta prasme, aišku, nu čia, blėt, nu kaip pasakyti, žinai, kalbėti apie RS'us, ten AMG ir panašios klasės automobilius, tai, nu, ta prasme, sakyti, žinai, blėt, gaidys nevažiuoja, nu, ta prasme, ten ne tai, kad nevažiuoja, nestovi, nu, ant kelio, ta prasme. Tai manau, kad nėra tokios mašinos iš tikrųjų. Ten tas skirtumas realiai yra, nu, ten procento dalis, ta prasme, tarp tų mašinų, nes vis tiek tai yra, nu, tiesioginiai konkurentai, kurie pastoviai pjaunasi ir, nu, aš nežinau iš vis, ar gali būt, kad su tokia mašina pravažiuosi, žinai, ir sakysim, blėt, gaidys nepatiko. Nu, blėt, nu. Nebent tu ant tiek achujelinės bičas. Ne, nu, jo, aš suprantu, gal ten, kas, žinai, pastoviai važinėja kasdien su Lombordžiu kokiu, tai gal jam ir... Nežinau, gal jam ir būtų kažkoks tai įspūdis, kad blėt nevalit, blėt nestovi. Bet... Aš manau, kad vien įlipimas į lampą yra galvos kosmos didelis. Nu. Greitai mieste kur nors čia iššokt, kažką padaryt. Bet matai, aš net užsičiaugiau. Ha, matau. Aš tiesiog norėjau pasimėgot garsų ir tipo, kada čia atleis. Bet čia be intencijos, čia tiesiog tipo... Ja. Nu, man vat, trūksta dramos biškutį šitai mašinai. Jinai ten tiek izoliuoja nuo aplinkos, kad... O taip labai daug triukšmo. O taip vakumas. Aš manau, kad jeigu tokią mašiną vat, turėčiau, tai tikrai kažką daryčiau su išmetimu. Nu, ta prasme, piktinčiau jį, sakysim, nes jis labai gražiai dirba, išoriai fantastika, ten išoriai kaip ir daugiau nereikia tikrai, bet viduj man vat, biškutį trūksta. Nu, va dabar, blėt, mes važiuojam 50. Va dabar mes važiuojam 50. Nu. Kaip, blėt, su ją važiuot 50? Nu, va kaip? Nu, ta prasme, man dabar realiai toks jausmas, kad va dabar šalia žmogus praeis, ta prasme, eidamas pėsti. Nu, o mes dar jau ne 50, o 80 važiuojam. Tai. Ir tai toks įspūdis. Nu, čia normalus greitis su ją, ką žinau, nu, 120 turbūt reiktų važiuot. Nu, kad... Bet, nu jau vat, dabar kažkas geriau jau, ta prasme, nu, tipo jau važiuoja. Jeigu danga lygiai, tu turi minti. Jo, nes man tas raižyta vietovė tokio mašinom, tai žiauriai smagi yra iš tikrųjų. Jo, nu krato, tai žiauriai, taip, no. Čia gaidys yra. Gerai, pasakysiu tu dabar vieną palyginimą, kurį perskaičiau komentaruose, kur nieks iš jūsų negirdėjot, bet neįsivaizdavot. Kad taip gali būt? Kad gali žmogus taip sugalvoti. Nu? Iron Vitas yra nufilmavęs vieną klipą. Nu ir ten klipo metu važiuoja su F-ke 10. Nu paprasta F-ke 10. Nu taip, taip. Jis rašo, komentaras, bičio. Pas tą BMW diskų stabdžiai. Stabdžių diskai. Stabdžių diskai yra mažesni negu mano deserto lėkštė. Nu tai... Tu kūras sugalvok. Kiek jis įsidėjo galvoje?
Ar gal jis įgyja? Jis yra mažesnis negu mano deserto lėkštė. Nu tai jeigu desertas rimtas pa žmogu. Nu tai ką? Nu, ne, tai matai, tas stabdžių disko dydis jis labai dar, nu, vizualiai priklauso nuo to, kokiame rate jis yra. Nes man tai iš tikrųjų irgi dažnai juokingai atrodo, kai ten, žinai, hebra, ta prasme, ten kokios silpno variklio mašinos, kur tikrai stabdžiai ten mažiukai yra santykinai, uždeda ten, nu, tarkim, įmys silpniausi ten kokį, nežinau, nu, tarkim, penktą BMW, ne, ir ten už chujarinį ratus, jeigu ten ten penki, tarkim, eina 20 didžiausiai gamikliškai, tai ten į kalbasinį kokius 21, nu, tarkim, kaip pavyzdys. Nu, palėtė, aišku, tie stabdžiai paskęsta, ten jis atrodo jokingai jie iš tikrųjų. Bet tokių kažkaip aš nelabai ir matau, ta prasme, čia anksčiau buvo tokia mada.